Tiesos akibrokštai. Sveiki gyvi, mėlyjeji. Šiandien mes pakalbėkim, kaip atsakyti krikščionim į jų tokį teiginį. Kada jeigu mes jų užklausėm, kodėl jūs tikite Jėzų, today we'll talk how to answer Christians when jeigu mes jų užklausėm, when we ask them why do you believe in Jesus. Jie atsakys, todėl kad jisai Mesijas, nes jisai darė stebuklus, išvarinėjo demonus, daugino duoną, gydė. The Christians will answer that they believe in Jesus because he's the Messiah. He made miracles, he drove off demons and multiplied bread and such things. Visi šitie ženklai ir stebuklai and all of these signs and miracles yra įrodymas, are a proof kad Jėzus yra nuo Dievo. That Jesus is from God. Atsakys mums krikščionis. That would be the Christian answer. Taip pat pasimokykim šiandien. Now let's learn a thing today. Kaip atsakyti ir paaiškinti krikščionims, kad tikrai ne taip. And see that it is not like that how the Christians claim it is. Atsakyti turim dviem argumentais. We must answer them with two arguments. Pirma, stebuklai negali būti jokių įrodymų. Miracles cannot be any kind of proof. Ir antra, and second, pats Jėzus nelaikė savo stebuklų įrodymais. And Jesus himself did not hold the miracles as proof that he is from God. Pasiaiškinkim kiekvieną iš šitų dviejų teiginių atskirai. Let's see into these arguments in depth. Taigi pirmas teiginys, stebuklai negali būti įrodymas. So the first argument, the miracles cannot be a proof of being from God. Kodėlgi stebuklai nėra įrodymas? Why aren't miracles a proof? Todėl, kad stebuklus gali daryti ne tik nuo Dievo atėjusiai. Because people can do miracles that are not from God. Stebuklus gali daryti 4 kategorijos žmonių. 4 types of people can make miracles. Kurios nėra nuo Dievo. And those types are not from God. Pirma kategorija tai bus juodieji magai. The first type is the black magicians. Juodieji burtininkai gali daryti ženklus ir stebuklus. The black magicians can make signs and miracles. Pasižiūrėkime Išėjimo knygos 7 skyrių. Let's see Exodus 7. Ten kalba, kad Egipto juodieji burtininkai darė stebuklus mažai ko nusileidžiančius Mozės stebuklams. And in that chapter there's a talk about black magicians that make miracles that are no worse than Moses' miracles. 7 skyrius nuo 10 iki 12 eilutės. Exodus 7 from 10 to 12. 7 skyrius nuo 10 iki 12 eilutės. Mozė ir Araonas atėjo pas faraoną ir padarė tai, kaip viešpats įsakė. Araonas metė savo lazdą prieš faraoną ir jo tarnus ir jį pavirto gyvatę. Faraonas pasišaukė išminčių ir burtininkų. Ir tie Egipto žyniai savo kerais padarė tą patį. Kiekvienas jų numetė savo lazdą ir jos pavirto gyvatėmis, tačiau Araono lazda prarijo jų lazdas. So Moses and Aaron went to Pharaoh and did just as the Lord commanded. Aaron threw his staff down in front of Pharaoh and his officials, and it became a snake. Pharaoh then summoned wise men and sorcerers, and the Egyptian magicians also did the same things by their secret arts. Each one threw down his staff and it became a snake, but Aaron's staff swallowed up their staffs. Mozės stebuklai nuo Dievo. Moses' miracles are from God. Tačiau lygiai tokius pačius kaip ir nuo Dievo padaro juodieji burtininkai. But the same miracles are done by black magicians. Skaitom tą patį Išėjimo 7 skyrių. Let's read the same Exodus 7. Nuo 19 iki 22 eilutės. From the 19th to the 22nd line. Viešpats toliau kalbėjo Mozei. Sakyk Aaronui, imk lazdą ir ištiesk savo ranką virš egiptiečių vandenų
upių perkasų balų vandens tvenkinių. Vanduo pavirs krauju visoje Egipto šalyje, net mediniuose ir akmeniniuose induose. Mozė ir Aaronas taip padarė, kaip viešpats buvo įsakęs. Jis pakėlė lazdą ir sudavė upės vandenį, faraonui ir jo tarnams matant, visas vanduo upėje pavirto krauju. Upėje plaukiančios žuvis išgaišo, vanduo ėmė taip dvokti, kad egiptiečiai nebegalėjo gerti vandens iš upės. Kraujas buvo visoje Egipto žemėje. Ta pati padarė ir egiptiečių žiniai savo kerais. Moses and Aaron did just as the Lord has commanded. He raised his staff in the presence of Pharaoh and his officials and struck the water of the Nile, and all the water was changed into blood. The fish in the Nile died, and the river smelled so bad that the Egyptians could not drink its water. Blood was everywhere in Egypt. But the Egyptian magicians did the same thing by their secret arts, and Pharaoh's heart became hard. He would not listen to Moses and Aaron just as the Lord had said. Taigi, tokius pačius kaip ir nuo Dievo stebuklus gali padaryti ir burtininkai. So the miracles that are from God can be also done by sorcerers. Paskaitykim toliau. Išėjimo 8 skyrius. Let's read Exodus 8. 6-7 eilutės. 6th and 7th lines. Aaronas ištiesė ranką ant Egipto vandenų ir varlės išrepliojo ir užpildė Egipto kraštą. Ta pati padarė žiniai savo kerais ir iššaukė varlės Egipto šalyje. So Aaron stretched out his hand over the waters of Egypt, and the frogs came up and covered the land. But the magicians did the same things by their secret arts. They also made frogs come up on the land of Egypt. Čia puikiai iliustracija, parodanti, kad kaip mums žinot, kur nuo Dievo, kur ne nuo Dievo, tas ženklas ar stebuklas. It's a perfect illustration how to know if that miracle is from God or is not from God. Tos pačius daro ir nuo Dievo atėjęs, ir tos pačius daro ne nuo Dievo. The same things are done that are from God and are not from God. Todėl, kaip ir sakom, stebuklas negali būti joks labai patikimas įrodymas. And so, as we say, a miracle cannot be a solid proof that one thing is from God. Yra dar viena kategorija žmonių, and there's also another type of people kurie gali padaryti stebuklą, who can make miracles, bet jie nėra tiesos šaltinis. But they're not the source of truth. Tai taip vadinami netikrieji pranašai. These are the false prophets. Štai įrodymas, kad netikri pranašai gali daryti ženklus ir stebuklus. Here's a proof that the false prophets can make signs and miracles. Paskaitykim pakartoto įstatymo 13 skyrių. Let's read Deuteronomy 13. Nuo 1 iki 3 eilutės. From the 1st to the 3rd lines. Jei tarp jūsų iškiltų pranašas, ar atsirastų sapnuotojas, ar paskelbtų kokį ženklą ar stebuklą, kuris įvyktų, ir po to tau sakytų, sekime dievus, kurių tu nepažinau, ir jiems tarnaukime, tokio pranašo sapnuotą neklausyk, nes viešpats jūsų Dievas jūs bando, kad paaiškėtų, ar jį mylite visą širdimi ir visą sielą. If a prophet, or one who foretells by dreams, appears among you and announces to you a miraculous sign or wonder, and if the sign or wonder of which he has spoken takes place, and he says, let us follow other gods you have not known, and let us worship them, you must not listen to the words of that prophet or dreamer. The Lord your God is testing you to find out whether you love him with all your heart and with all your soul. Aiškiai pasakyta, kad netikras pranašas gali padaryti kokį ženklą ar stebuklą, kuris įvyktų. And it's clearly here stated that a false prophet can make a miracle that takes place. Jis sako, Dievas neklausyk tokio pranašo. And God then says that you must not listen to the words of that prophet. Nesvarbu, kad jis daro stebuklus. Never mind that he is making miracles. Matote, yra labai įdomi kategorija netikras pranašas. And it's a very interesting type, that false prophet. Jis gali daryti ženklus ir stebuklus su dvasios, kuri atsiųsta nuo Dievo pagalba. He can make signs and miracles with the help of a spirit that is from God. Netikrus pranašus taip pat siunčia aukštesnis pasaulis. The false prophets are also sent by the higher world. Kam jie reikalingi? Why are they needed?
Jie reikalingi, kuomet, jeigu žmonės jau labai smarkiai prisidaro nuodėmių ir reikia juos būtinai nubausti. They're needed when people are heavily sin and they need to be punished. Tada duodamas jiems netikras pranašas, Then they are given a false prophet, kuris juos suklaidintų, which then makes the people stray from the path of truth. ir tie žmonės prisidarytų savo didelių problemų. And then they would commit themselves, make them draw upon themselves great problems. Antra kronika 18 skyrius, 2 Chronicles 18, nuo 18 iki 22 eilutės. from the 18th to the 22nd line. Michėjas tęsė, klausykitės viešpatės žodžio. Mačiau viešpatį sėdinti savo soste ir visą dangaus kareiviją stovinčioje dešinėje ir kairėje. Viešpats klausė, kas suvedžios Izraelio karalio Achabą, kad jis eitų ir žūtų Ramot Gileade. Vienas sakė taip, kitas kitaip. Pagaliau išėjo dvasia, kurie atsistojus viešpatės akivaizdoj tarė, aš jį suklaidinsiu. Viešpats paklausė, kaip. Jie atsakė, aš eisiu ir būsiu melo dvasia visų jo pranašų lūpose. Viešpats tarė, tau pavyks jų suvedžioti, eik ir daryk taip. Taigi viešpats įdėjo melo dvasią į visų tavo pranašų lūpas, nes viešpats kalbėjo prieš tave piktą. Micaiah continued, therefore hear the word of the Lord. I saw the Lord sitting on his throne with all the hosts of heaven and standing on his right and on his left. And the Lord said, who will entice Ahab, king of Israel, into attacking Ramoth Gilead and going to his death there? One suggested this and another that. Finally, a spirit came forward, stood before the Lord, and said, I will entice him. By what means? The Lord asked. I will go and be a lying spirit in the mouths of all his prophets, he said. You will succeed in enticing him, said the Lord. Go and do it. So now the Lord has put a lying spirit in the mouths of these prophets of yours. The Lord has decreed disaster for you. Viena iš tokių kategorijų žmonių, kuriem Dievas siunčia netikrus pranašus. And to one category of people that God sends false prophets to. Kurie tingi galvot, and that category is those people who are too tired to think. Tingi tyrinėti viešpatės valią, that are too lazy to explore God's will. todėl priima viską aklai. And so they believe blindly. Juk aklai tikėti daug paprasčiau negu mąstyti, ar ne? And it's a lot easier to believe in something blindly than try to think about. Galvoti kai kam labai tingisi. Some people are really lazy and do not think. Tai Dievas duoda jam netikrą pranašą, And then God gives them a false prophet, kuris jam pridarys labai daug problemų dvasinių. which then that prophet will cause great problems upon those people. Tai yra bausmė už dvasinį tingumą. This is a type of punishment for spiritual laziness. Už tai, kad visa siela visų protų, visom jėgom nemyli Dievo ir neieško jo valios. Because those people are not searching God with all their power and might of spirit. Taigi, va, jau matėm dvi kategorijos žmonių, kurie nėra tiesos šaltinis, o stebuklus gali daryti. And so we have seen two types of people that are not the source of truth but can make miracles. Burtininkai ir netikri pranašai. So these are the magicians and the false prophets. Yra dar viena kategorija žmonių, trečia, Then there's a third category of people, the third type. kurie jokių antgamtinių veiksmų nedaro. And these people do not make any supernatural things happen. Bet yra profesionalai, But they're professionals. kaip sukurti iliuziją ir apgaulę. How to make an illusion and to deceive and deception. Kurie atrodo dar įspūdingiau ir rimčiau negu kad tikras stebuklas. And those things look even more greater than the real miracles, those deceptions. Na, mes juos vadinam iliuzionistais ir fokusininkais. We name them illusionists and tricksters. Jeigu mes cirke pasižiūrėsim fokusininko darbą,
And if we would see a trickster's work in the circus, mes pamatysim tokius numerių, kurių mes negalim paaiškinti. we could see some actions that we could not explain O properly. stebuklas ir yra reiškinys, veiksmas, kurio tu negali natūraliom priemonėm paaiškinti. And a miracle is exactly that, a thing, a phenomenon that you cannot explain, really explain or know its cause. Pažiūrėkim, kokius įspūdingus kabutėse stebuklus And we can see what type of great miracles darė iliuzionistai Gudinis arba Copperfieldas. those miracles ironically were done that by Copperfield or Houdini. Daugelis jų veiksmų yra didesnį įspūdį keliantis negu Jėzaus stebuklai. And many of their acts are a lot more intriguing than the acts of Jesus. Dabar įsivaizduokim. Now let's imagine. Žmogus, kuris įvaldė tokią iliuzionizmo technologiją, A person that has control of such great illusionistic power, nusprendė apsiskelbti Dievu ar Mesiju. then decided to claim him or herself as God Kur nors atokioj Romos Galilėjos provincijai. in a random province in Rome and Galilee. Ir sako, aš Mesijas ir padaro va tokius ženklus. And then claims that they are the Messiah. Jūs manot, masės nebus sužavėtos ir neatsiras tūkstančiai jo sekėjų patikėjusių jo? You think the masses wouldn't be astonished and wouldn't start following that person? Tik žmonės negali paaiškinti, kaip tai vyksta. The people cannot explain how these things work. Paims, pradangina kažkokį daiktą. Maybe the trickster can make a thing, an object disappear. Iš tuščios dėžės ištrauks triušį. Can pull a rabbit from an empty box. Stebuklai. Įdės į dėžę kokį nors žmogų. And all the miracles, and maybe the trickster can put a person into a box. Ta dėžė supjaustys pjūklų į kelias dalis. And then can cut that box in several pieces. O pasirodo žmogus sveikas. And then it would appear to us that the person is still alive. Ir šiandien 21 amžiuje tai kelia nuostabą. And today, even in the 21st century, it is exciting to see such things. Nors ir mes žinom, kad tai fokusai, jie patys sako, tai yra fokusas. But we know that they are tricks, that even those tricksters say that they are only tricks. O įsivaizduokim prieš 2000 metų. But we can imagine that 2000 years ago. Ir dar jeigu nepasakytų, kad jis fokusininkas, o sakytų, kad jis čia nuo Dievo daro stebuklus. And then even when the trickster wouldn't say that he or she is making a tricks, but claim that they are from God. Koks efektas būtų? It would be a great effect. Kas man gali paneigti, kad Jėzus nebuvo tokio lygio fokusininkas? Who can deny that Jesus wasn't a trickster of such level? Toliau, dar yra ketvirta kategorija. Then there's the fourth type. Egzistuoja toks reiškinys kaip hipnozė, įtaiga. There exists a type of phenomenon as hypnosis. Moksliškai įrodyta ir patvirtinta, kad hipnozės būdu žmogus gali pasveikti iš gana sunkių ligų. And it is scientifically proven that through hypnosis a person can be healed of great diseases. Hipnotizuotojas gali vesti hipnotizuojamuosius į tokią būseną. The one that makes the hypnosis, they can put the hypnotized to such a state, kurią vadina somnambulizmu, which is named somnambulism, arba dar gilesnė būsena, kuri vadinama katalepsija. or even into a deeper state that is called the catalepsy. Ir įteikti praktiškai ką tik nori. And then in that state, that person can be suggested or made believe very various things. Man teko dalyvauti ne vienam hipnozės seanse. I was able to participate not in one hypnosis. Hypnosis.
Ir matydavau, kaip profesionalus hipnotizuotojas And I've seen how a professional hypnotizer užhipnotizuoja didžiąją dalį salėje esančių žmonių. and how that hypnotizer hypnotizes the majority of people in a room. Ir įteigia, pavyzdžiui, kad dabar lyja smarkus šaltas lietus. And then suggested them successfully that currently cold rain is raining. Žmonės gūžiasi, dedasi švarkus ant galvos. And then the people that are hypnotized start to hide from that rain, to put up their suits on their heads. And Kai kurios moterėlės mačiau dreba nuo šalčio. even some, I saw some women shake from the cold. Paskui hipnotizuotojas pasikviečia žmogų ant scenos. Then the hypnotizer asks for a person onto the scene. Užhipnotizuoja jį, Then he hypnotizes that person parodo į kėdę ir sako, atsargiai čia meška. and shows to a chair and says to that person that is hypnotized that careful, that's a bear. Žmogus persigasta, šoksta į šalį, bando bėgti nuo jos. Then that hypnotized person jumps and tries to evade that bear, that chair. Ką įteigia hipnotizuotojas, tą ir mato. And so what is suggested by the hypnotizer to the hypnotized, that the hypnotized believes that. Pasikviečia kitą žmogų, And then the hypnotizer asks for another person. užhipnotizuoja. And they hypnotize that person. Sako, tu esi žymus dainininkas. And then the hypnotizer says that that person is a famous singer. Ir tas žmogus dainuoja savo gergždančių balsų patenkintas, užsimerkęs. And then that person starts to sing with their weak voice. Kas gali paneigti, kad Jėzus nebuvo įvaldęs hipnozės meno? Who can deny that Jesus wasn't such a hypnotizer? Ir gydė ne hipnozės pagalba. And who can deny that he didn't heal with the help of hypnosis? Ir kad jo stebuklų iš tikrųjų nebuvo. And that his miracles weren't really there, weren't true. O tik užhipnotizuotai miniai įteikdavo, kad va vyksta kažkas. But only Jesus, he only suggested to a mass or to an audience some things and they started believing that. Taigi užduokim tada krikščioniui 4 klausimus. And so let's raise 4 questions to the Christian. Iš kur žinot, kad Jėzus nebuvo juodasis burtininkas, From where can we know that Jesus wasn't a magician darantis stebuklus? who made miracles? Iš kur žinot, kad Jėzus nebuvo netikras pranašas darantis stebuklus? How can we know that Jesus wasn't a false prophet that made miracles? Iš kur žinot, kad Jėzus visi tie ženklai ir stebuklai How can we know that all those signs and miracles from Jesus nėra gabaus fokusininko ar iliuzionisto menas? aren't the tricks of a trickster or illusionist? Arba iš kur žinot, kad Jėzus nebuvo įvaldęs hipnozės meną? Or how can we know that Jesus wasn't great in the art of hypnosis? Ir visi jo ženklai, stebuklai ir gydymai yra hipnozės padarinys. And that all of his signs, healings and miracles are a consequence of his hypnosis? Prisiminkim, Tarybų sąjungos žlugimo metu buvo toks garsus hipnotizuotojas Anatolijus Kašpirovskis. We can remember that in the fall of the Soviet Union, there was a famous trickster, Anatoly Kashpirovsky. Tai iš sunkiausių lygų pagydydavo žmonės. He would heal people from the deadliest of diseases. Aklieji praregėdavo, kurtieji girdėdavo, Even the blind would start to see and the deaf would start to hear. lošieji vaikščiodavo, And the crippled started to walk. moterį užhipnotizavo ir jie gydytojai atliko chirurginę operaciją be anestezijos, nuskausminimo. And even that Kaspersky hypnotized a woman and the chirurgical procedure could be done without the need of anesthesia. Kas gali paneigti, kad Jėzus tokių gabumų neturėjo? Who can deny that Jesus did not have such skills? Taigi, stebuklai negali būti įrodymas. And so the miracles cannot be a proof.
Tai čia pirma priežastis, kodėl stebuklas negali būti įrodymas Jėzus dieviškos pasiuntinybės. So this is the first reason why the miracles done by Jesus cannot be a proof that he is from God. Ir antra priežastis, And then there's a second reason kodėl stebuklas negali būti įrodymas Jėzus dieviškos pasiuntinybės. why a miracle cannot be a proof of Jesus being from God. Antra priežastis skamba taip. The second reason sounds like that. Pats Jėzus savo stebuklų nelaikė rimtais ženklais. Jesus himself did not hold miracles as solid proofs. Pats Jėzus nelaikė savo stebuklų rimtais įrodymais. Jesus himself did not hold those things as solid proofs. Atsiverskime Mato Evangelijos 12 skyrių. Let's see Matthew 12 Nuo 38 iki 40 eilutės. from 38 to 40. Atsiprašau, nuo 39 iki 40 eilutės. From the 39th to the 40th. Skaitau gal nuo 38 geriau. Visą, kad būtų aiškiau. Skaitau nuo 38. Tada kai kurie rašto žinovai ir fariziejai sakė: mokytojau, norime, kad parodytum ženklą. Jis jiems atsakė: pikta ir svetimaujanti karta ieško ženklo, bet nebus įduota kito ženklo, kaip tik pranašo Jonos ženklas. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis banginio pilve, taip ir žmogaus sūnus išbus 3 dienas ir 3 naktis žemės širdyje. From the 38th, then some of the Pharisees and teachers of the law said to him, Teacher, we want to see a miraculous sign for you. He answered, A wicked and adulterous generation asks for a miraculous sign, but none will be given it except the sign of the prophet of Jonah. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a huge fish, so the Son of Man will be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Žiūrim, ką čia matome. Let's see what we hear here. Žydai prašo parodyti ženklą, kad žinotų, kad tikrai Jėzus nuo Dievo. And the Jews are asking Jesus to show a miracle, so they could know that he is from God. Jėzus sako: But Jesus then says, jūsų karta, he said that your generation, į kurią aš atėjau, into which I have come, yra pikta ir svetimaujanti. is a wicked and adulterous one. Todėl nerodysiu. And so I will not show that miracle to you. Nebus jums duota jokio ženklo. And so Jesus said that no miracle shall be shown to you. Išskyrus vieną ženklą duosiu. Daugiau nei vieno. But then he says that I will give one sign. Aha, tai tie visi gausų ženklai ir stebuklai nelaikomi rimtų ženklų ar įrodymų. And then we can see that those previous and upcoming miracles weren't held as proof. Taigi Jėzus sakytų: pažiūrėkit, kiek ženklų stebuklų aš jums padariau, ko dar reikia jums. Because in that case, Jesus would say that, look how many miracles I have already did. Ne, net Jėzus supranta, kad tai nėra rimta. But even Jesus understands that is not serious. Those miracles are not serious. Net Jėzus supranta, kad stebuklus gali daryti ne tik tai nuo Dievo atėjęs. And Jesus understands that the miracles can be done by people that are not from God. Todėl stebuklai negali būti įrodymas. So the miracles cannot be proof. Reikia kažko rimtesnio. Something more serious is needed. Ir dabar kad žydai patikėtų, jie turi turėti kažkokį ženklą, kad žinot, kad čia neapsišaukęs Mesijas, kad nuo Dievo. And so the Jews need to have a symbol, a sign to know that Jesus is from God. Jėzus sako: man atrodo, jūs esat pikta ir svetimaujanti karta. But Jesus only answers that you're just a wicked and adulterous generation. Neduosiu aš šį ženklą. And I will not give you a miracle. Tai kaip jiem tikėti? And so how then the Jews would believe this person to be from God? Išskyrus vieną duosiu. But then Jesus says that I will give one miracle. Taigi reziumuojam. We can so conclude. Jėzus visų kitų stebuklų ir ženklų padarytų: gydymų, demonų išvarinėjimų, duonos dauginimų. And we can see that the previous miracles of Jesus, of those healings and of those multiplication of the multiplication of bread, nelaiko jokiais stebuklais. is not held by Jesus as something important or as proofs.
Fantastika. Taigi krikščionimi gali pasakyti, tą, ką jūs sakote, tai yra ženklai ir stebuklai, dėl kurių jūs tikit, kad Jėzus yra Mesijas, negali būti ženklais, nes pats Jėzus jų ženklais nelaiko net. And so the Christians that claim that those miracles from Jesus are proof of him being from God is invalid because Jesus himself does not hold those miracles as a sign that he is from God. Taigi, mėly krikščionys, So dear Christians, arba nelabai mėly, or not so dear, iš to jūsų pasakymo, kad gausiai Jėzus ženklais ir stebuklais save patvirtino, from that saying that Jesus proved himself by a great number of miracles, gaunasi piš. there's nothing of it. Vienas vienintelis ženklas. There's only one single sign. Vienas vienintelis ženklas. Only one sign. Netoras sako, kad 2-3 liudininkų burna kiekvienas dalykas turi būti patvirtintas. No, even in Torah it is said that by 2 or 3 mouths one thing should be confirmed. Tai tik vienas vienintelis ženklas. But here we have only one and only miracle. Pasakyčiau, labai silpnas įrodymas. I would say that this is a very weak proof. Na gerai, mes dabar tą vieną vienintelį ženklą panalizuokim. But okay, let's delve deeper into that one miracle sign from Jesus. Ir pamatysim, kad ir jis nepavyko. And then we will see that that sign didn't even fully complete it. Ir tas vienas vienintelis ženklas yra nevykęs. And that one and only sign is a failed one. Ir jis nieko neįrodo. And so it does not prove anything. Kodėl? And why? Pirmiausia. First. Pirmiausia tai, kad Jėzus 3 dienas ir 3 naktis bus negyvas. And the fact that for 3 days and 3 nights Jesus will be dead. Negali būti įrodymas, kad Jėzus yra Mesijas. Cannot be a proof that Jesus is the Messiah. Nes šventajame rašte, Because in the Holy Scriptures, Tanache, in the Tanakh, niekur nepasakyta, kad Mesijas turi padaryti tokį ženklą, kad iš jo žinotumėm, jog jis Mesijas. it's nowhere said that the Messiah should do such a sign that to prove himself as the Messiah. Tokio ženklo Toroje nėra. There's no such sign in the Torah. Yra daugybė ženklų nurodyta, kuriuos turi padaryti Mesijas. There are many signs that must be done by a Messiah, Iš kurių mes žinosim, kad jis tikras Mesijas. from which we will know that that person is the Messiah, Tas, kurį paskelbė Tora. which is given by the Torah. Tačiau tokio ženklo apie tai, kad Mesijas 3 dienas, 3 naktis bus nužudytas, But there's no, but for a sign that the Messiah will be killed for 3 days and 3 nights. krikščionių taip vadinamajame Sename testamente tiesiog nėra. But in the Old Testament there's no such sign at all. Jėzus tiesiog pats savo susigalvoja ženklą, Jesus just thought up a sign for himself, kurio nėra šventajame rašte, which is not present in the whole Scriptures. ir sako, va čia šitą ženklą padarysiu ir iš to žinosite, kad aš čia nuo Dievo. And then he says that I will do this sign and then you will know that I am from God. Na, kažkas panašaus, aš sakyčiau. Žinot, jeigu aš iš 6 metrų pataikau į krepšį, kamuolį, It's the same thing as saying that if I throw the ball into the basket, prašom laikyti tai įrodymu, kad aš esu Mesijas. and then if I successfully throw the ball into the basket from 6 feet, and then I will be the Messiah. Ir tikrai įmetu iš tokio atstumo. And then I successfully throw in the ball. Tai ką, jūs turėtumėte laikyti, kad aš Mesijas? And so then you would all need to believe me that I'm the Messiah. Ne, jūs man sakysite, čia nėra Mesijo ženklas. No, you would simply say that this is not a sign of the Messiah. Mesijo ženklai nurodyti kiti šventajame rašte. The signs of the Messiah are different in the whole Scripture.
Na, mes galim panagrinėti, kokie tie ženklai. 3 paimkim. 3 ženklus. We can see what signs of the Messiah are present in the Holy Scriptures. And 3 of them. Atsiverskim Jeremiją 23 skyrių, 5 eilutę. You can see Jeremiah 23, 5. Ateis diena, sako Viešpats, kai aš išauginsiu teisę atžalą iš Dovydo giminės. The days are coming, declares the Lord, when I will raise up to David a righteous branch. Čia jau abejonių nekelia, kad kalbam apie Mesiją. So there's no doubt that here it is talked about the Messiah. Abejonių nekelia nei žydams, nei krikščionims. There's no doubt from the Jews and from the Christians. Ir pažiūrėkim, iš ko mes pažinsim, kad čia tas. And let's see how we will know that this is the one. Jis viešpataus kaip karalius, pasakyta. It is said, a king who will reign wisely. Jis viešpataus kaip karalius. A king who will reign. Jėzus nebuvo joks karalius. Jesus was no king. Neviešpatavo. He did not reign. Jis neturėjo jokios valdžios. He had no power. Buvo paprastas žmogus. He was only an ordinary person. Iš dailydės šeimos. Only a person. Darbininko. He was a carpenter. Jis neturėjo namų. He had no home. Jis dažnai neturėjo ko pavalgyti. It was often that the case that he had nothing to eat. Rydavo nuo pakelės figmedžių. He would eat from fig trees that are near the road. Nevaldė nieko. He did not rule anything. O čia turi būti karalius. But it is said in the scriptures that a king will reign. Jėzus nebuvo karalius. Netinka šitas ženklas Jėzui. But Jesus was no king, and so this sign of the Messiah does not apply to him. Skaitom sekančią, tam pačiam Jeremiją 23 skyrius, 23 skyriui. And then let's read from in the same line. 6 eilutė. Not in the same line, but in the same chapter 23, the 6th line. Jo dienomis Judas bus išgelbėtas ir Izraelis gyvens saugiai. In his days Judah will be saved and Israel will live in safety. Taigi antras ženklas, jo dienomis Judas bus išgelbėtas. So the second sign, in his days Judah will be saved. Ar buvo žydai išgelbėti jo dienomis? We can ask ourselves, were the Jews saved in his days? Ne, Jėzui tai netinka. And so no, for Jesus this does not apply. Ne, žydai nebuvo išgelbėti nei politiškai, nei dvasiškai. Because the Jews were not saved, not even politically, not even spiritually. Nebuvo išgelbėti politiškai, nes žydus okupavusi Romą kaip valdė jos, taip valdė Jėzų visą gyvenimą. They were not saved politically because as Rome held them occupied. Ir valdė toliau po jo mirties. And then even held the Jews occupied, the Jewish state occupied even after Jesus' death. Žydai buvo pavergti, neturėjo savo laisvės. The Jews did not have their freedom. Jėzus jos negrąžino. And Jesus did not return them that freedom to the Jews. Na, o taip pat Jėzus neišgelbėjo jų ir dvasiškai. And Jesus did not save the Jews even spiritually. Juk pagal Jėzaus mokslą kas yra išgelbėjimas? What is salvation by Jesus' teaching? Išgelbėtas tampa tada, kai patiki, kad Jėzus yra Mesijas ir pasikrikštija. One receives salvation when one believes that Jesus is the Messiah and christens him or herself. Marko 16:16. Mark 16:16. Kas įtikės ir krikštysis bus išgelbėtas, kas netikės bus pasmerktas. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Absoliuti dauguma žydų and the absolute majority of the Jews nepatikėjo Jėzumi ir nesikrikštijo. Did not believe Jesus and were not baptized. Vadinasi, pagal Evangeliją jie ne tik neišgelbėti.
And so it means that they are not saved, bet atvirkščiai pasmerkti. but they are condemned. Taigi netinka Jeremijo 23:6 kriterijus. So the criteria that is given by Jeremiah 23:6 does not fit for Jesus. Kad Mesijo dienomis Judas bus išgelbėtas. That in his days Judah will be saved. Netinka. It does not fit for Jesus. Pažiūrėkim trečią kriterijų. Let's see the third criteria. Izaja 11 skyrius. Isaiah 11. Paskaitykim pirmą eilutę ir nuo 6 iki 9. Let's read the first line and from the 6th to the 9th one. Iš jiesės kelmo išdygs atžala, iš jo šaknies išaugs šaka. A shoot will come up from the stump of Jesse. From his roots a branch will bear fruit. Šita eilutė aiškiai kalba apie Mesiją. So this line clearly speaks about the Messiah. Tuo nebejoja nei žydai, nei krikščionys. This is not doubted, not by Jews and not by Christians. Ir dabar paskaitykim nuo 6 iki 9. Now let's read from the 6th to the 9th. Kas bus, kai iš jiesės kelmo išdygs atžala? What will happen when a shoot will come up from the stump of Jesse? Vilkas gyvens skaitau nuo 6 iki 9. Vilkas gyvens su avinėliu, leopardas gulės su ožiuku, veršis jautis ir jaunas liūtas bus drauge, jos ganys mažas vaikas, karvė ir lokys ganysis, jaunikliai gaus drauge ir liūtas jas šiaudus kaip jautis. Motinos maitinamas kūdikis žais prengė survą ir mažas vaikas kiš rankai gyvatės olą. Niekas nekenks ir nežudys mano šventame kalne, kaip vanduo pripildo jūrą, taip žemė bus pilna viešpaties pažinimo. The wolf will live with the lamb, the leopard will lie down with the goat, the calf and the lion and the yearling together, and a little child will lead them. The cow will feed with the bear, and their young will lie down together, and the lion will eat the straw like the ox. The infant will play near the hole of the cobra, and the young child put his hand into the viper's nest. They will neither harm nor destroy on all my holy mountain, for the earth will be full of the knowledge of the Lord, as the waters cover the sea. Neseniai čia teko man kalbėti su viena moteriškė. Recently I have talked with one woman. Jinai sako, taigi visi ženklai rodo, kad Jėzus yra Mesijas. And she said that all the signs show that Jesus is the Messiah. Aš jai parodžiau šitą vietą. And then I showed her this line. Ir sakau, ar išsipildė. And I asked her, did this sign fulfill? Taip, sako, po Jėzaus čia viskas išsipildė, viskas taip ir kaip parašyta. And then she said that yes, the sign fulfilled and it is as it should be after Jesus. Na, iš jos jau keistai blizgančių akių. And from her odd eyes. Nesveiko emocinio pakilimo. And from a sick emotional exaltation. Matėsi, kad ji priklausė kažkokiai charizmatiniai sektai. It was obvious that she was a part of a charismatic sect. Kuri jau su proteliu jos padarė tai, which made her mind, kad jau jai matosi taika ir gerovė ir ramybė pasaulyje. Which her mind made her mind think that there's peace and prosperity in the world. Na, o iš tikrųjų, jeigu realiai pažiūrėsim, but if we look at reality, tiek Jėzaus laikais, in the times of Jesus, tiek visus 2000 metų po jo, and 2000 years after, vyksta karai ir žudynės. Wars and killings are still present. Be perstojo. Without stop. Žmonės nepažįsta Dievą. The people do not know God. Žemė toli gražu nepripildyta viešpaties pažinimo. Earth is not full of knowledge of the Lord. Veikiau pripildyta kaip vandens neišmanimo. It is more likely that the earth is full of stupidity. Visi kenkia vieni kitiems, žudo, nekenčia. Everybody harm each other. Jėzus neatnešė taikos pasaulį. So Jesus did not bring peace to the world. Neišsipildė šitas kriterijus, kurį turi atlikti Mesijas.
this sign criteria did not fulfill, which was to be fulfilled by the Messiah. Čia tik pavyzdžiui 3 ženklus Mesijo parodžiau. And I only showed 3 signs that were supposed to be given by the Messiah. Jų yra daug daugiau. There are a lot more of those signs. Ir ne vienas neišsipildė, ir ne vieno Jėzus neišpildė. And not a single one was fulfilled by Jesus. Ir Jėzus mato, kad jų neišpildėsi šitų ženklų, nei vieno. And then Jesus sees that he cannot fulfill any of these signs. Tada jis susikuria savo kokį nori ženklą pats. Then he creates a sign that he wants for himself. Tiesiog susigalvoja. He just thinks, thinks up one. Ir sako, va, čia bus ženklas, aš jį išpildysiu. And then says that I will fulfill the sign and then I will give them a sign. Bet šventoji komedija. This is a holy comedy. Net savo susikurto ženklo nebiblinio Jėzus nesugebėjo išpildyti. But even when Jesus thought up a sign for himself, he did not even manage to fulfill that one. Kodėl neišpildė? And why did he not fulfill that? Krikščionys sakys, taigi prisikėlė iš numirusių po 3 dienų. But the Christians would say that he did raise from the dead after 3 days. Panagrinėkim, krikščionys nemėgsta giliai ir logiškai analizuoti. And let's delve deeper, because Christians do not like to explore the topics deeper. O mūsų kaip tik skirtumas nuo jų turi būti toks, but our difference from them, kad kiekvieną dalykėlį mes logiškai iš visų pusių išnagrinėjam, apsvarstam. Is that we logically and fully explore a topic or theme. Taigi pažiūrėkim dar kartą, kaip skamba ta ženklas. Atsiverskim, mato 12 skyrių. Now let's see how that sign sounds again. 39-40 eilutės. Matthew 12, 39, 40. Jis jiems atsakė, pikta ir svetimaujantį kartą ieško ženklo. Bet nebus įduota kito ženklo, kaip tik pranašo Jono ženklas. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis banginio pilve, taip ir žmogaus sūnus išbus 3 dienas ir 3 naktis žemės širdyje. He answered, a wicked and adulterous generation asks for a miracle, a sign, but none will be given it except the sign of the prophet Jonah. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a huge fish, so the Son of Man will be 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Žemės širdyje krikščionys sako mirusiųjų pasaulyje. Siela. And the Christians say that the heart of the earth means in the world of the dead. Negyvas. So dead, being dead. Na, dabar nagrinėkim šitą ženklą. Now let's explore this sign. Sakykim, nėra jokių įrodymų, kad Jėzus prisikėlė, bet sakykim, prileiskim tokią galimybę, kad daleiskim prisikėlė. That there's no concrete proofs that Jesus did raise from the dead, but we can try and post it. We can hold it as a premise that he did raise from the dead. Pats prisikėlimas negali būti įrodymas, kad tas žmogus Mesijas. The rising from the dead cannot be a proof that that person is the Messiah. Skaitom krikščionių vadinamam Senajame testamente. Now let's read the Christian called the Old Testament. Kad ir Elijo laikais prisikėlė jaunuolis. That in the times of the Elijah, a young one was raised from the dead. Po to Elizėjo laikais prisikėlė. And then in the times of Elijah, kitas žmogus. Another person rose from the dead. Jeigu atsiversim Naują testamentą. And if we see the New Testament, tai pilna tų prisikėlusių. There are plenty of people that ir sinagogos vyresniojo dukra. Raised from the dead, even in the synagogues older daughter. Ir našlės sūnus. And son of a widow. Ir Lozorius. And Lazarus. Ir paskui apaštalų darbuose daugybė žmonių prikelta. And in the Acts, in the Book of Acts, there are a lot of people that are raised from the dead. Ar čia įrodymas, kad jie mesijai? Are these proofs that those people are the Messiahs? Čia jokio skirtumo nebūtų Jėzaus nuo kitų žmonių.
This is not to be raised from the dead is not a proof of being the Messiah. So this is not a proof of Jesus' messianship that he is raised from the dead. Ta supranta ir pats Jėzus. And that is also understood by Jesus himself. Todėl ženklo esmė ne pats prisikėlimas. So the essence of the sign is not being raised from the dead. Bet kad prisikels tiksliai po 3 dienų ir 3 naktų. But the essence of the sign that he will raise from the dead after 3 days and 3 nights. Tiksliai pasako, kada prisikels, po kokio laiko. The sign says exactly when and after what time, concrete period of time he will rise from the dead. Ne po valandos, ne po mėnesio, ne po metų. Not after an hour or a year or a minute. Bet lygiai po 3 parų. But exactly after 3 days. Dar kartą skaitom 40 eilutę. Jono 12 skyrius. Again, Mato 12 skyrius, 40 eilutė. Matthew 12:40. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis banginio pilve, pabrėžia, kaip Jona. 3 dienas, 3 naktis. For as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of a huge fish, and it is explicated here that for 3 days and 3 nights. Taip ir žmogaus sūnus. Atkreipkite dėmesį į žodį, taip ir žmogaus sūnus. And it is said then, so the son of man will be 3 days and 3 nights. Ir nurodo tiksliai, kiek jis išbus. 3 dienas ir 3 naktis žemės širdyje. And it is again said and mentioned that the son of man will be 3 days and 3 nights. Nes prisikelt yra daug prisikėlusių šventajame rašte, Naujajame testamente dar daugiau prirašyta. And because there are a lot of people that have risen from death in the Old Testament and the New Testament. Tai kur čia Mesijo ženklas? And so the fact that one is raised from the dead is not a sign of being a Messiah. Jėzus svarsto taip, kad o vat kai prisikels po 3 dienų ir 3 naktų, va tada tai jau ženklas. Jesus thinks that if he raises from the dead after 3 days and 3 nights, then it will be a sign. Ir tik šitas vienintelis ženklas iš viso duodamas. And only this one and only sign is given. Daugiau jokių ženklų nebus duota. No other signs will be given. Tik šito ženklu remiantis galima bus įrodyti, kad Jėzus yra Mesijas. Only with this sign will only be the only valid proof that Jesus is the Messiah. Tačiau šitas ženklas neišsipildo, net jeigu prileisim, kad Jėzus prisikėlė. Even if we make a premise that Jesus did raise himself from the dead, the sign still did not fulfill. Kaip tai neišsipildė, sakys krikščionis. But the Christians would ask how it did not fulfill. Ogi paprastai. Dabar paskaičiuokim. It is very simple and we can count. Krikščionis tiki, kad Jėzus mirė penktadienį besibaigiant dienai. The Christians believe that Jesus died on a Friday at the end of the day. Na, paskaitykim Jono 19 skyrių, nuo 30 iki 32 eilutės. Let's read John 19. Nuo 30 iki 32 eilutės. From the 30th to the 32nd line. Paragavęs to vyno, Jėzus tarė, atlikta, ir nuleidęs galvą jis atidavė dvasią, kad kūnai neliktų ant kryžiaus per sabatą, nes tas sabatas buvo didi diena. Žydai prisirengimo dieną prašė Pilotą, kad nukryžiuotėsiams būtų sulaužyti blauzdikaliai ir kūnai nuimti. Tada tie kareiviai ir sulaužė blauzdas vienam ir antram, kurie buvo su juo nukryžiuoti. Ir skaitau 33 eilutę. Priėjo prie Jėzus, pamatė, kad jis jau miręs, jie nebelaužė jam blauzdų. When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up his spirit. Now it was the day of preparation, and the next day was to be a special Sabbath. Because the Jews did not want the bodies left on the cross during the Sabbath, they asked Pilate to have the legs broken and the bodies taken down. The soldiers therefore came and broke the legs of the first man who had been crucified with Jesus, and then those of the other, and the 33rd. But when they came to Jesus and found that he was already dead, they did not break his legs. Krikščionis sako, sabatas eina po penktadienio. The Christians say that the Sabbath goes after Friday. Taigi sekanti diena yra sabatas. So the next day is Sabbath.
Vadinasi, viskas vyko penktadienį jau antros dienos pusėje. And so it means that everything took place on a Friday at the second part of the day. Toliau šitame pačiame skyriuje paskaitykim nuo 38 iki 42 eilutės. Now let's read in the same chapter from the 38th to the 42nd line. Po to Juozapas iš Arimatėjos, kuris buvo Jėzus mokinys, tik slaptas dėl žydų baimės, paprašė pilotą leisti nuimti Jėzaus kūną. Pilotas leido. Jis atėjo ir nuėmė Jėzaus kūną, taip pat atvyko ir Nikodemas, kuris anksčiau buvo atėjęs pas Jėzų nakčia. Jis atsivežė apie 100 svarų myros ir alavijo mišinio, taigi jie paėmė Jėzaus kūną ir suvyniojo drobulę su kvepalais, kaip reikalavo žydų laidojimo paprotys. Toje vietoje, kur jį nukryžiavo, buvo sodas ir sode naujas kapas, kuriame dar niekas nebuvo laidotas. Ten jie paguldė Jėzų, nes buvo žydų prisirengimo diena, o kapas arti. Later, Joseph of Arimathea asked Pilate for the body of Jesus. Now Joseph was a disciple of Jesus, but secretly because he feared the Jews. With Pilate's permission, he came and took the body away. He was accompanied by Nicodemus, the man who earlier had visited Jesus at night. Nicodemus brought a mixture of myrrh and aloes, about 75 pounds. Taking Jesus' body, the two of them wrapped it with the spices and strips of linen. This was in accordance with the Jewish burial customs. At the place where Jesus was crucified, there was a garden, and in the garden a new tomb, in which no one had ever been laid. Because it was the Jewish day of preparation, and since the tomb was nearby, they laid Jesus there. Atkreipkite dėmesį 42 eilutę dar kartą. And let's see the 42nd line again. Ten jie paguldė Jėzų, nes buvo žydų prisirengimo diena. They laid Jesus there because it was the Jewish day of preparation. Prisirengimo diena yra penktadienis. The day of preparation is Friday. Nes žydai ruošiasi sabatui. Because they are preparing for Sabbath. Dar paskaitykim Luko 23 skyrių. Now let's read Luke 23. Nuo 53-54 eilutės. The 53rd and 54th line. Nuėmė jį nuo kryžiaus, įvyniojo į drobulę ir paguldė uoloje iškaltame kape, kuriame dar niekas nebuvo laidotas. Tai buvo prisirengimo diena jau beprasidedant sabatui. Then he took it down, wrapped it in linen cloth, and placed it in a tomb cut in the rock, one in which no one had yet been laid. It was preparation day, and the Sabbath was about to begin. Jau beprasidedant sabatui. And we can see that the Sabbath was about to begin. Reiškia, jis greitai mirė ant kryžiaus. And so it means that he quickly died on the cross. Žydai skubėjo iki saulės nusileidimo nuimt kūnus ir palaidot. And the Jews were hasty and tried to bury the bodies until the sun went down. Before the sun went down. Nes prisiminkim, sabatas prasideda ne rytą, o vakare. Because we must remember that the Sabbath begins not in the morning but in the evening. Šabatas skaičiuojamas, dienos skaičiuojamas pažydus nuo vakaro iki vakaro. The Jews count the days from evening to evening. Pažiūrėkim kunigų 23 skyrius 32 eilutė. Let's see Leviticus 23. 32. 32. Tai bus jums poilsio sabatos, kurio metu varginsit savo sielas nuo 9 mėnesio dienos vakaro iki kito vakaro švęsite sabatą. It is a Sabbath of rest for you, and you must deny yourselves from the evening of the 9th day of the month until the following evening you are to observe your Sabbath. Sabatas prasideda vakare. So we can see that the Sabbath begins at the evening. Taigi penktadienį, kol neatėjo vakaras, skuba greičiau jį nuimt nuo kryžiaus lavonėlį ir palaidot. And so the Jews try to bury the corpse before evening comes. Dabar kada jis prisikelia? Kabutėse, aišku. Then we can see, let's see when he rises from the dead. Sekmadienio rytą labai anksti, kai dar tamsu neišaušus pilnai. He raises from the dead on a Sunday very early in the morning. Pasižiūrėkim Jono Evangelijos 20 skyrių. Let's see John 20. Pirmas skyrius. Pirmą eilutę, atsiprašau. John 21. Pirmą savaitės dieną, labai anksti dar neišaušus, Marija Magdalietė atėjo prie kapo ir pamatė, kad akmuo nuo kapo nuristas. Early on the first day of the week,
while it was still dark, Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been removed from the entrance. Dar neišaušus sekmadienį, Early on the first day, while it was still dark. kuomet dar tamsu buvo. It was still dark and the sun was not up. Jau Jėzaus kape nebėra. And already Jesus is not in the tomb. Prisikėlė neva. And he allegedly rise from the dead. Tai dabar skaičiuojam, kiek jisai buvo negyvas. Now let's count for how long he was dead. Penktadienį nuo jo mirties iki sabato turbūt likę buvo kelios valandos. Probably from his death until the Sabbath, there were a few hours left. Gal 3, gal 2 valandos. Maybe 3 or 2 hours left. Jeigu skubėjo greitai nuimti, suvinioti drobulę, ištrinti kvepalais ir į rūsį įkišti. If the Jews tried to bury the corpse fast, to make all the burial ceremony. Praktiškai penktadienio dienos nėra. And so practically there's no Friday is non-existent. Kita diena bus diena visa šeštadienis. So the other day it will be a whole day. The Saturday will be a whole day. Sekmadienio dienos vėlgi nėra. But the Sunday is not a full day because he rises early in the morning. Nes kai labai anksti dar neišaušus jis jau buvo prisikėlęs. Yeah, because on a Sunday he was so early that it was still dark. O ženklas sako 3 dienos. But the sign says that he will be dead for 3 days. Kaip Jona išbuvo 3 dienas. And he said how Jonah was for 3 days and 3 nights. Taip ir žmogaus sūnus išbus 3 dienas. And then so the man, son of man, will be for 3 days and 3 nights. Ir neišbuvo. And he wasn't for 3 days and 3 nights. Penktadienį 2-3 valandas dienos tik tai. He only he has been dead Friday in the day for 2-3 hours. Ir visą šeštadienį. And then for the whole Saturday. Vieną dieną, ir 2-3 valandas. And so he was dead for 1 day and 2 or 3 hours. Ir vietoj išsvajotų 3 dienų. Instead of those wished 3 days. Gal bent 3 naktis išbuvo. Maybe he was dead for 3 nights. Ne. No. Penktadienį palaidoja prieš prasidedant sabatui. And he was on a Friday he was buried before Sabbath. Išbūna negyvas naktį iš penktadienį į šeštadienį. He only stays dead from Friday to Saturday. Tada išbūna negyvas dar naktį iš šeštadienį į sekmadienį. And then the night from the Saturday to Sunday. Ir viskas. Sekmadienį rytą prisikėlęs neva. And then that's it. On a Sunday morning he has risen. 2 naktis. So he only had been dead for 2 nights. Irgi nesigauna. And so there's something wrong. Pats Jėzus prisižada. Jesus himself says, promises. Kaip Dievą myliu, jūs mane žinot. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis banginė pilve. And so Jesus said that how Jonah was in the belly of the fish for 3 days and 3 nights. Taip ir aš dantį duodu išmušti. And so I promise to Išbūsiu žemės širdį 3 dienas ir 3 naktis. And so Jesus says that I promise you to be for 3 days and 3 nights in the heart of the earth. Ir išbuvo 1 dieną ir 3 valandas, tik tai faktiškai 1 dieną. And so he has been dead for 1 day and 2 or 3 hours, but factually for 1 day. Ir 2 naktis. And only 2 nights. 3 dienas, 3 naktis kiek čia? 72 valandos, ne? But 3 days and 3 nights are 72 hours. O Jėzus 40 valandų neišbuvo. But Jesus didn't been dead for 40 hours. Duoda vieną sumautą ženklą, vienintelį. He only gives one and only sign. Sako, daugiau neduosiu, nėra daugiau, viskas, neturiu. And then says that Nes jūs blogi. he says that he doesn't have any more signs. Ir tas vienas nesigauna. And that one sign does not fulfill. Nu maždaug, va taip, va, daug maž. Kažkiek tai.
Nesigavo Jėzaus ženklas. And so the sign of Jesus did not fulfill. Duoda vieną vienintelį ženklą, kurio net nėra Biblijoje kaip tokio ženklo, kad Mesijas turi tą padaryti. So Jesus gives himself one and only sign, but that is not even present in the Bible. Ir dar tas ženklas nesigauna jam. And then that sign does not, he does not succeed in accomplishing that sign. Ir mes turim tikėti, kad tai būsim pasmerkti. And then we must believe, or else we will be condemned. Kas įtikės ir pasikrikštys bus išgelbėtas, netikės bus pasmerktas. And then who will believe and be baptized will be saved, and who will not believe he will be condemned. Rezumuojam. So let's conclude. Krikščionybė remiasi tik tai fanatizmo. Christianity bases itself on fanatic belief. Kas yra fanatizmas? What is fanatism? Kai tu tiki be įrodymų, be argumentų, be faktų. When you believe in something without any proof, without any arguments. Tikėjimas į Jėzų yra be argumentų, be faktų, be įrodymų. And so belief in Jesus is without proofs, without arguments. Tiesiog paimi ir tiki. It's just only an empty belief. Ir užjauti tuos, kurie masto, galvoja, čia kažkas nesuveina. And you think that those that think and try to logically explain things are poor. Ir sako, jie mato, kokie kūniški, jiem neduota suprasti. And then Christians say that they're very bodily and they're not giving the understanding. They're not given the understanding. Bet krikščionim neduota logiškai mąstyti. But it is the Christians that cannot think logically. Patarlių knyga sako, The Book of Proverbs say, kad paikasis tiki kiekvienu žodžiu, o išmintingas apsvarsto savo kelius. only the stupid one believes every word, but the wise explores his ways, rethinks his ways. Tai kas čia dabar, remiantis to, ką mes pasakėme, And so, in light of what we have said, kuris čia yra protingas ir kuris yra kvailys. which is the dumb one and which one is the wise one? Patarlių knyga sako, kad kvailys tiki kiekvienu žodžiu, The Book of Proverbs says that a stupid one believes every word, o protingas mąsto. but the wise one thinks. O krikščionis atvirkščiai sako, kaip gerai be įrodymų tikėti. But Christians say that how it is great to believe without proofs. Jūs tikrinat įrodymus, vadinasi, kūniški. They say that if you check facts, you are very bodily. Jėzus sakė, palaiminti, kas tiki nematė. Jesus said that blessed are those who believe in things that they have not seen or checked for themselves. O raštas sako atvirkščiai, kvailys tiki kiekvienu žodžiu. But the scriptures say that a stupid one believes every word. Taigi Jėzus neduoda ženklų išskyrus vieną vienintelį. And so Jesus does not give any signs except that one and only, Kurio nėra šventajame rašte, kad Mesijas turi padaryti tokį ženklą dar. which is not present in the scriptures, that the Messiah should do that thing, Ir tas nesigauna. and that sign is still not fulfilled. Dar daugiau pasižiūrėkim. And even more, Sako, Jonos ženklas čia bus. and Jesus said that it would be a sign of Jonah. Taigi netgi prileidus tokią galimybę, kad Jėzus prisikėlė nurodytų metu, And even with the premise that Jesus did rise from the dead at that time, at the exact time he said, su Jona nieko bendro neturi, it has nothing in common with Jonah. todėl ir negali būti Jono ženklas, jeigu su Jona bendro nieko neturi. And so it cannot be a sign of Jonah because it has nothing similar to that sign. Ne tik, kad neišbuvo 3 dienų ir 3 naktų. Not only he has not been dead for 3 days and 3 nights, Jona buvo žuvies pilve. but Jonah was in the belly of a fish. Galilėjos pranašas nebuvo žuvies pilve. The prophet of Galilee was not in the belly of a fish. Tai koks čia Jono ženklas? So what kind of sign of Jonah is that? Jis nebuvo žuvies pilve, kaip Jona. Jesus was not in the belly of a fish like Jonah. Toliau, kodėl negali būti Jono ženklas? And furthermore, why
this thing cannot be the sign of Jonah? Dėl ko Jona atsidūrė tada žuvies pilve? Why did Jonah appear in that belly of a fish? Dėl savo nuodėmės, už bausmę. Because of the sin, or it was as a punishment. Atsiverskim Jonos pranašystę, 1 skyrių. Let's see the prophecy of Jonah, first chapter. Tai bus 1 skyrius ir paskaitykim nuo 1-4 eilutės. 1 skyrius nuo 1-4 eilutės. Skaitau. Viešpats tarė Mitajos sūnui Jonai, eik į Ninevę didį miestą ir šauk prieš jį, nes jų nedorybės pasiekė mane. Jona pakilo, kad bėgtų nuo Viešpatės į Taršišą. Jis pasiekė Jafą, kur rado laivą plaukiant į Taršišą, sumokėjo už kelionę ir įsėdęs į jį su kitais plaukė į Taršišą nuo Viešpatės akivaizdos. Viešpats pasiuntė smarkų vėją, kilo didelė audra jūroje ir laivui grėsė pavojus sudužti. The word of the Lord came to Jonah, son of Amittai. Go to the great city of Nineveh and preach against it, because of its wickedness has come before me. But Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship bound for that port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarshish to flee from the Lord. Then the Lord sent a great wind on the sea, and such a violent storm arose that the ship threatened to break up. Atkreipkite dėmesį, Dievas duoda Jonai užduotį. And we can see that in the first chapter, from the first to the fourth lines, Jonah is given a commandment from the Lord. O Jona šelmis sprunka, kad nereiktų vykdyti, bėga į laivą. But Jonah, instead of fulfilling the Lord's wish, he ran away. Sugalvok tu man. Dabar paskaitykim nuo 10 iki 12 eilutės, šitą patį 1 skyrių. Now let's read the same first chapter from the 10th to the 12th line. Tie vyrai labai išsigando ir klausė jo, kodėl tai padarė, žinojo, kad jis bėga nuo Viešpatės, nes jis jiems buvo taip papasakojęs. Tada jie sakė, ką turim daryti su tavim, kad jūra mums nurimtų, nes jūra siautė vis smarkiau. Jis jiems atsakė, imkit mane ir meskit jūrą, tada jūra jums nurims, nes aš žinau, kad dėl manęs kilo ši baisi audra. This terrified them, and they asked, "What have you done?" They knew he was running away from the Lord, because he had already told them so. The sea was getting rougher and rougher, so they asked him, "What should we do to you to make the sea calm down for us?" "Pick me up and throw me into the sea," he replied, "and it will become calm. I know that it is my fault that this great storm has come upon you." Ir paskaitykim dabar nuo 15 iki 17 eilutės šitame pačiame skyriuje. Let's read this in the same chapter from the 15th to the 17th lines. Tada jie paėmė Joną ir išmetė jį, ir jūra nurimo. Tie vyrai labai išsigando Viešpatės, aukojo Viešpačio aukas, davė įžadus, Viešpats parašė didelį žuvį Jonai praryti, jis išbuvo žuvies pilve 3 dienas ir 3 naktis. Then they took Jonah and threw him overboard, and the raging sea grew calm. At this the men greatly feared the Lord, and they offered a sacrifice to the Lord and made vows to him. But the Lord provided a great fish to swallow Jonah, and Jonah was inside the fish 3 days and 3 nights. Taigi Jona atsidūrė už savo kaltę, nuodėmę. So Jonah appeared in the great fish for his sin. Tuo tarpugi krikščionys sako, kad Jėzus gi be nuodėmės nieko blogo nepadarė, tik įstatymą Mozės vykdė ir įvykdė visą. But the Christians say that Jesus did not commit any sin and completed the law of Moses. Vėl kardinaliai priešinga su Jona. And it is very different from that sign of Jonah. Tai po velnių koks čia Jono ženklas. So how is it similar to that sign of Jonah at all? Toliau prisiminkim, juk Jėzus buvo nužudytas, miręs. And we can then remember that Jesus was killed. Negyvas, jo siela buvo mirusiųjų pasaulyje. And that his soul was in the world of the dead. Ne 3 dienas ir ne 3 naktis. But not for 3 days and 3 nights. Tačiau Jona žuvies pilve buvo gyvas visą laiką. But Jonah was in the belly of the fish for alive. Jona buvo gyva žuvies pilve. And Jonah was alive. Vėl netinka Jėzui. And that again is not compatible with Jesus. Absoliučiai netinka. And it is absolutely not, those signs are not similar. Toliau kas vėl netinka su Jono ženklu? And then again, what's more in contradiction with the sign of Jonah? Juk Jėzus savo auka, šito buvimu negyvų ne 3 dienas ir ne 3 naktis. And Jesus with his sacrifice of being not for 3 days and not 3 nights. Pats būdamas Dievas,
himself being God. Permaldavo kitą dievą, tėvą. Tried to convince God the Father Kuris yra tas pats dievas kaip ir sūnus. to not will punish people when that God the Father and God the Son are the same God. Jie yra skirtingi, bet yra viena. They are different and one asks for another, but they are at the same time one. Žodžiu, permaldavo už nuodėmes, kad tas vienas dievas, kuris yra kitas asmuo, nebaustų žmonijos. And so one God asks for another God that he would not punish the people at the same time being one God. Tuo tarpu Joną baisiausiai supyko, kad nenubaudė Ninevės dievas. And Jonah was very mad that God did not punish. Jam tai labai nepatiko. And God was very mad. Jis darė viską, kad Ninevė būtų nubausta. And God wanted that Nineveh should be punished. Paskaitykim Jonos 3 skyrius 4-5 eilutes. Let's see Jonah's 3rd chapter, 4th and 5th line. Jona ėjo per miestą vieną dieną, jis skelbė dar 40 dienų ir Ninevė bus sunaikinta. Ninevė žmonės patikėjo Dievu ir paskelbė pasninką, nuo mažiausio iki didžiausio apsisiautė ašutines. On the first day Jonah started into the city, he proclaimed 40 more days and Nineveh will be overturned. The Ninevites believed God, they declared a fast, and all of them from the greatest to the least put on a sackcloth. Toliau paskaitom 3 skyrius 10 eilutę. And the chapter is 10th line. Dievas pamatęs, kad jie atsisakė savo piktų kelių, gailėjosi jų ir neįvykdė to, ką buvo jiems sakęs. When God saw what they did and how they turned from their evil ways, he had compassion and did not bring upon them the destruction he had threatened. Dievas atleido. And so God had forgiven them. Kaip Ninevė reagavo į tą Dievo atleidimą? And how Kaip Jona reagavo į tą Dievo atleidimą? And how did Jonah react that to forgiveness, to Lord's compassion? Paskaitykim 4 skyrių nuo 1 iki 3 eilutės. And let's read the 4th chapter from the 1st to the 3rd line. Jonai tai labai nepatiko ir jis supyko. But Jonah was greatly displeased and became angry. 3 skyrius susibaigia, kad Dievas atleido. And so the 3rd chapter ends with this saying that God had forgiven the city. Ir sekantis 4 skyrius prasideda, kad Jonai tai nepatiko, kad atleido. But then the 4th chapter says that Jonah was displeased because of that. Krikščionys tik, kad Jėzus meldžiasi, kad Tėve atleisk jiems ant kryžiaus. And Christians believe that Jesus had prayed for his Father to not punish the people. O antra eilutė štai, ką sako apie Joną. And the second line in the book of Jonah says, Jona meldėsi, kaip vyriausiasis kunigas Melchizedeko būdu. Ak viešpatie, argi aš taip nesakiau, kai dar buvau savo krašte, dėl to aš ir norėjau bėgti į Taršyšą, žinodamas, kad esi maloningas Dievas, gailestingas, lėtas pykti, didžiai geras ir susilaikantis nuo bausmės. Todėl viešpatie, meldžiu, paimk mano gyvybę, nes man yra geriau mirti, negu gyventi. He prayed to the Lord, O Lord, is this not what I said when I was still at home? That is why I was so quick to flee to Tarshish. I knew that you are a gracious and compassionate God, slow to anger and abounding in love, a God who relents from sending calamity. Now, O Lord, take away my life, for it is better for me to die than to live. Jona geriau numirt nori. Jonah it is better for Jonah to die. Negu kad Ninevei būtų atleista. And then for Nineveh to be forgiven. A krikščionys sako, kad Jėzus norėjo numirti, kad kaip tik atleista būtų visiems. But the Christians say that Jesus wanted to die so that everybody would be forgiven. Taigi nėra didesnių skirtumų tarp Jėzaus ir Jonos. And so there are no greater differences between Jesus and Jonah. Tai po velnių koks gali būti Jonos ženklas čia. And so in what way could this act of Jesus be a sign of Jonah? Jeigu Jonos veikloje ir tariamo Jėzus veikloje nesutampa niekas. If in the acts of Jonah and in the acts of Jesus nothing is similar. Dar prisiminkim. And let's remember one more thing. Apskritai Jono ženklo negali būti prisikėlimas. And
overall, a sign of rising from the dead cannot be a sign of Jonah. Nes nėra jokių įrodymų prisikėlimo netgi. Because there are no proofs of rising from the dead. Joks krikščionis dar negalėjo man įrodyti istoriškai Jėzus prisikėlimo. Not a single Christian could prove to me the rising from the dead of Jesus. Apart, kad jis jaučia savo širdį, kad tai tiesa. Except for feeling in his heart that it is the truth. Sakau, tu po 2000 metų visai kitam pasaulio krašte jauti. And I say that after 2000 years in a very different place, you still feel that. O tie, kurie gyveno šalia jo, but those who lived near Jesus in those times, ir buvo betarpiški tų įvykių liudytojai, and were direct witnesses of that event, to meto žydai, those Jews of that time, iš Galilėjos, iš Judėjos, from Galilee, from Judah, netikėjo, did not believe in that. Nejautė. They did not feel that Jesus did rise from the dead. Tu jiem geriau jaustųsi, ar ne? It would be logical that they would feel that thing better. Juk tai mažoji provincijėlė vykstantis įvykiai. Because those events are taking place in a small province. Kur greitai sklinda žinios. Where news spread fast. Matyt, nieko ten nebuvo, jeigu jie nepatikėjo. It was probably, there was nothing there if not a lot of them believed that thing. Ir čia po 2000 metų atsiranda veikėjas, matai, sako, jaučiu. And then after 2000 years there appears a person that then feels that Jesus has risen from the dead. Įrodymų negali Jėzaus prisikėlimo būti 4 evangelijos. The proof of those four books cannot be the proof of the New Testament, cannot be the proof of Jesus. Nes visos 4 skirtingai prieštaraudama viena kitai nupasakoja prisikėlimo atveju. Because all those 4 books contradict each other. Kaip galima tikėti 4 liudininkais, kurie vienas kitam prieštarauja? And how can we believe those 4 witnesses, those 4 gospels that contradict each other on that one event? Toliau, juk net pačios evangelijose nėra niekur aprašytas pats prisikėlimo faktas. And in those gospels themselves there is no talk about that revival. Kalba tik apie tuščią kapą. There's only talk about an empty tomb. Ir viskas. And that's all. O kapas tuščias, žinot, dėl kiek priežasčių gali būti. But you know how many reasons can there be for an empty tomb. Juk Jėzus kabėjo labai trumpai ant kryžiaus. But Jesus was hanged on the cross very briefly. Blauzdų jam nelaužė. His legs were not broken. Įdūrė tikėtim į šoną. And he was only received injuries in the side. Dūris sėtimi nėra įrodymas, kad žūna žmogus. And a hit from a spear is not a proof that one is dead. Jis galėjo būti tik sužeistas. He could only be injured. He can only also be injured. Sako, ištekėjo kraujas ir vanduo. It was said that blood and water came from that wound. Iš kur ten vanduo šlapimo pūslę pradūrė? From where was that water? It's probably from the organs that... Žodžiu, nuplovė krikščionių nuodėmės krauju ir šlapimu ant kryžiaus. And the sins were cleansed by blood and piss. Toliau, paguldė į kapą. And so then Jesus was put to a tomb. Bet užantspaudavo tik tai gerokai vėliau. But then he was those burial ceremonies were completed. Beveik pusantros paros kapas buvo nesaugomas ir neužantspauduotas. A lot later the final ceremonies took place, and there was a whole day before that took place. Tik galėjo atsigauti ir išlysti.
she could then wake up and go out. Galėjo mokiniai nurįsti akmenį ir pasiimti jį. And because that tomb was not protected, his students could roll down that rock and save him. Tai nėra joks prisikėlimo įrodymas, tuščias kapas. So that empty tomb is not a proof of rising from the dead. Net Evangelijos neužfiksuoja tokio fakto, kad kažkas būtų matęs, kaip nusiriša drobulės lavonas ir atsikelia iš kapo. And the Gospels do not record that fact, that a corpse rose from the dead. Nėra pačio esminio įrodymo. There's no proof of that fact. Liudininkų, kurie būtų matę, kaip lavonas atsikelia. There are no witnesses that could say that they have seen how a corpse rose from the dead. Štai kokia įdomi. Bet tu apskritai Naujų testamentų pasitikėt. But overall, to trust the New Testament, kuriam yra tiek klaidų, in which a lot of mistakes are present, tiek prieštaravimų, so many contradictions, tikrai nerimtas reikalas būtų dėl prisikėlimo. It's not a serious thing, and it would be it's not serious to believe in such a thing that like the revival. Na dabar reziumuokim jau galutinai. Now let's finally conclude. Nėra jokių faktų ir jokių įrodymų. There are no facts and no proofs. Kitaip tariant, nėra jokių ženklų, nei vieno. And to say differently, there are no signs, not a single sign. Kad Jėzus yra nuo Dievo ir Mesijas. That Jesus is from God and a Messiah. Jis pats sakė, neduos ženklų, tik vieną vienintelį. Jesus himself said that he will not give signs, only except one. Ir tas vienas vienintelis neįvyko. And that one and only sign did not fulfill. Na tiesa, vėliau bandė dar vieną sukurpt ženklą. But in truth, later he tried to think up another sign. Sako, netikit He says, manim. if you do not believe me, kaip Dievą myliu, pamatysit. Nepraeis ne šitą kartą, kaip aš ateisiu su savo karalystė. And then Jesus said that if you do not believe me, you will then see how this generation will not pass, and I will be already coming with my kingdom. Sakau, iš čia stovinčių dar bus tokių, kurie pamatys tai. And then he says that even those that are standing here right now will see my kingdom. Kaip šitas ženklas įsipildė, turbūt komentarų nebereikia. And how did the sign finally went out probably does not need any comments. Todėl tikėti Jėzų Kristų galima. So you can believe in Jesus Christ, bet tik fanatizmo būdu. But only with fanatic belief. Kas yra fanatizmas? What is fanatism? Kai tiki be argumentų, be faktų, be įrodymų. When you believe without facts, without proofs, without arguments. Tai krikščionys taip ir daro. And so Christians do that. Dieve padėk jiems. God help them. Mūsų kelias šiek tiek kitoks. Our way is a bit different. Aha. Dar aš turiu klausimą vieną įdomų. Sako, klausia, kaip judaistai aiškina pakartoto įstatymo knygos 18 skyrių 18-19 eilutes. Then I have a question, how Judaists explain Deuteronomy 18:18. Nes šitą tekstą paskaitysiu dabar. Aš pakelsiu iš jų brolių pranašą, panašų į tave, įdėsiu savo žodžius į jo lūpas, jis kalbės jiems, ką jam įsakysiu. Kas nenorės paklūsti mano žodžiams, kuriuos jis kalbės mano vardu, iš to išieškosiu. And from the 18th and 19th lines of Deuteronomy 18, I will rise up for them a prophet like you from among their brothers. I will put my words in his mouth, and he will tell them everything I command him. If anyone does not listen to my words that the prophet speaks in my name, I myself will call him to account. Klausimas skamba, kaip judaizmas aiškina šitą tekstą. And the question
It is asked how Judaism explains these lines. Taigi klausimas labai gerai suformuluotas. And the question is formed very good. Mat šitą pranašystę krikščionys taiko Jėzui, žinoma, kaipgi kitaip. But Christians, because Christians explain these lines that it is for Jesus. O musulmonai Mahometui. And the Muslims explain that these are for their prophet. Tai gerai. Judaistai nei Jėzum, nei Mahometu netiki. But the Judaizers do not believe in Jesus and into the Muslim prophet. Tai kaip jie aiškina šitą vietą? And how do then the Judaizers explain this, these lines? Yra kelios hipotezės, bet pagrindinė dominuojanti judaizme yra, kad tai yra Jozuė Nūno sūnus. There are several hypotheses, but the dominating one is that it is Joshua, the son of Nun. Žiūrėkime, 18 eilutė. Let's see the 18th line. Aš pakelsiu iš jų brolių pranašą, panašų į tave. I will rise up for them a prophet like you. Panašų į tave, tai reiškia, judaistai sako, turi būti tautos vadovas. And Jews say that when it is said that I will raise up for them a prophet like you, it must be a leader of a nation. Nes pranašų yra daug, bet toli gražu ne kiekvienas vadovauja tautai. Because there are a lot of prophets, but not all of them rule or lead the nation. O jis turi būti kartu ir lyderis, vadovas, ir kartu pranašas. But here it is talked about a prophet that should be a prophet and a leader at the same time. Nu, judaistai sako, tai tinka Jozuei. And the Jews say that this fits for Joshua. Skaičių 27:16. We have Numbers 27. Nuskaitau nuo 15 eilutės. 27 from the 15th. Nuo 15 iki 18 paskaitysiu visą tekstelį. 27 from the 15th to the 17th. Mozė atsakė viešpačiui, viešpatė visų gyvų Dieve, paskirk žmogų šitai tautai vadovauti. Moses said to the Lord, may the Lord, the God of the spirits of all mankind, appoint a man over this community. Tautai vadovauti. Appoint a man over this community. Ir pažiūrim, kas bus tas žmogus. And let's see what that man will be. Skaitom toliau 17-18 eilutės. Kuris eitų su jais, juos išvestų ir įvestų, kad viešpats susirinkimas nebūtų kaip avis be piemens. Viešpats sakė Mozei, imk Nūno sūnų Jozuę, kuriame yra mano dvasia, ant jo uždėk savo ranką. And then the 17 and 18th lines, to go over this community, to go out and come in before them, one who will lead them out and bring them in, so the Lord's people will not be like sheep without a shepherd. So the Lord said to Moses, take Joshua, son of Nun, a man in whom is the Spirit, and lay your hand on him. Dar kartą paskaitom pakartotą 18 skyrius 18 eilutę. And let's read Deuteronomy 18:18. Aš pakelsiu šį brolį pranašą panašų į tave ir įdėsiu savo žodžius į jo lūpas. Jis kalbės, ką jam įsakysiu. I will raise up for them a prophet like you from among their brothers. I will put my words in his mouth, and he will tell them everything I command him. Kokiangi pranašui Dievas dėdavo į lūpas žodžius. And to what kind of prophet did God put his words into that prophet's mouth? Jozuės 20 skyrius 1 eilutę, pažiūrėkim. You can see Joshua's 21. Viešpats kalbėjo Jozuei. Then the Lord said to Joshua. Viešpats kalbėjo Jozuei, kalba kaip pranašai. The Joshua 20th line, the first line says, the Lord said to Joshua. Ir Jozuės 24:2. And then Joshua 24:2. Jozuė kalbėjo visai tautai, taip sako viešpats Izraelio Dievas. Then Joshua said to all the people, this is what the Lord, the God of Israel says. Taip sako Dievas. And so Joshua says, this is what the Lord, the God of Israel says. Taigi Jozuė ką kalba, sako, tai sako viešpats. And so what Joshua speaks that which is the words that are uttered from God. Toliau. Jozuė paskyrė, kaip Mozė buvo įsakęs.
And Joshua was appointed as Moses had it planned. Paskaitykim pakartoto įstatymą 34:9. Let's read Deuteronomy 34:9. Nūno sūnus Jozuė buvo pilnas išminties dvasios, nes Mozė buvo uždėjęs ant jo rankas, izraelitai jo klausė ir darė taip, kaip viešpats buvo įsakęs Mozei. Now Joshua, son of Nun, was filled with the spirit of wisdom because Moses had laid his hands on him, so the Israelites listened to him and did what the Lord had commanded Moses. Ir judaistai sako, And the Judahists say, įsiklausykit pabaigai eilutės. listen to the last line. Izraelitai jo klausė ir darė, kaip viešpats buvo įsakęs kam? Mozei. So the Israelites listened to him and did what the Lord had commanded to Moses. And here the Lord did what the Lord had commanded to Moses. Ir klausė judaistai, And then Judahists asked, kur torai buvo įsakyta Mozei, kad Jozuės reiks klausyti? where it is said in Torah that Joshua should listen to Moses? Kur įsakyta, nesako, kaip buvo įsakyta Mozei, Jozuė paskyrė. Because here it is said that it was as commanded to Moses. Ir patys atsako, pakartoto įstatymą 18 skyrius, 18-19 eilutės. And they themselves answered that it is written in the Deuteronomy 18:19. Šitas tekstas, aš pakelsiu brolių pranašą panašų tave, dėsiu savo žodžius jo lūpas, jis kalbės jiems, kai sakysiu, kas norės paklusti mano žodžiams, kuris jis kalbės mano vardu, iš to aš ieškosiu. Sako, čia pasirodo ir kalba apie Jozuę, sako judaistai. And I will raise up for them a prophet like you from among their brothers. I will put my words in his mouth, and he will tell them everything I command him. If everyone does not listen to my words that the prophet speaks in my name, I myself will call him to account. And so here it's talked about Joshua. Kad tai tikrai kalba apie Jozuę, sako judaistai. And the Jews say to confirm that here it's really talked about Joshua. Rodo tas pasakymas, kas neklausys mano žodžiai, neklausys to pranašo, iš to aš ieškosiu. It is proven by that saying that if anyone does not listen to my words that the prophet speaks in my name, I myself will call him to account. Kaip tik tinka tai Jozuei, sako. And they say that this fits perfectly to Joshua. Jozuės pirmas skyrius 17 eilutė. Joshua's first chapter, 17th line. 16-17. 16th. Jie atsakė Jozuei, visą, ką mums duosi, darysime visur, kur mūsų eisime, kaip mes klausėme Mozės, taip ir tavęs klausysime, viešpats savo Dievas, tai mums tavim, kaip jis buvo su Moze. Then they answered Joshua, whatever you have commanded us, we will do, and wherever you send us, we will go. Just as we fully obeyed Moses, so we will obey you. Only may the Lord your God be with you as he was with Moses. Va, sako, čia tas pats pranašas Jozuė ir yra, kuris kaip Mozė. And so they say that here it is the same prophet, Joshua is the same prophet as was Moses. Ir dabar akcentas 18 eilutė. And now the 18th line. Kiekvienas, kuris priešinsis tavo įsakymui, ir apie Jozuę kalba, ir neklausys tavo žodžių, bus nubaustas mirtimi. And here the 18th line talks about Joshua. Whoever rebels against your word and does not obey your words, whatever you may command them, will be put to death. Va, ant ko pildosi pakartota įstatymą 18-19. And so here this saying from Deuteronomy 18:19 fulfills. Kas nenorės paklusto pranašo žodžių, iš to aš ieškosiu. As was said in Deuteronomy 18:19, if everyone does not listen to my words that the prophet speaks in my name, I myself will call him to account. Ir Jozuės knygai sako, kas neklausys Jozuės, bus nubaustas mirtim. And then the book of Joshua it is said that whoever rebels against your word, does not obey your words, will be put to death. Va toks. Gal tada tiek šiandien, gal klausimų kokių yra?